Aš elektrikas Juozas Antakalnio būstas. Šiandien pakalbėsim apie įvadinio paketinio jungiklio pakeitimą. Tam turi būti atjungtas stovo maitinimas, viso stovo, kadangi čia yra dviejų butų reiškia paketnikai ir vienas iš jų, sakykim, blogas. Tai, kad atjungta įtampa, mes pasitikrinsim dvipolių įtampos indikatorium, priliesdami prie nulinio gnybto ir atitinkamai prie paketinio išjungėjo reikiamų gnybtų. Pasitikrinus įtampą, įsitikinom, kad jos nėra ir pradėsim paketinio išjungėjo išmontavimą. Tam nuimame rankinėlę. Toliau atsukinėjame po vieną tvirtinimo varžtą. Laidų tvirtinimo varžtą. Varžtelius saugom. Ketvirtą kontaktinį varžtą. Taip. Dabar atlaisvinam apatinį tvirtinimo varžtelį ir visiškai atsuksime viršutinį tvirtinimo varžtą. Nuimame paketinį perjungėją, imame kitą ir statome ant apatinio tvirtinimo elemento, tiesiog užmauname ant apatinio varžtelio kilpelės ir pritvirtinam apatinę auselę. Po to imame viršutinį varžtuką. Ir prisukame viršutinį tvirtinimo elementą. Pritvirtinus mūsų paketinį išjungėją, mes prisukinėsime laidus. Atvirkštinė tvarka, kaip atsukom. Svarbiausia nesumaišyt, reiškia fazinius laidus su nuliniais laidais, bet kadangi buvo viskas savo vietoj, tai visi tiesiniai laidai stovi savo vietose, mums belieka tik tai įdėti varžtukus ir pritvirtinti. Prisukame šitą. Kitą varžtuką. Prisukame antrą kontaktą. Įmame trečią varžtuką. Prisukame trečią varžtuką ir beliko mums ketvirtas kontaktėlis. Statome varžtelį,
Ir prisukame ketvirtą kontaktą. Prisukus tvirtinimo gnybtus, uždedame rankinėlę, įjungiame stovą, pasitikriname, ar tikrai mūsų įtampa yra ir praeina per mūsų paketinį išjungėją. Yra, fazė yra, išėjimas yra. Nulinio gnybto nėra būtinybės tikrinti. Vat tuo mūsų paketinio perjungėjo procedūra būtų ir baigta.